Po tiek laiko, po daugiau kaip 2 metų, pagaliau pilnai išleido Subnautica Below Zero žaidimą. Pagaliau aš jį galėsiu pradėti žaisti normaliai ir nuo pradžių iki galo užbaigt. Daug kas klausė, kur dingo Subnautica Below Zero epizodai, kodėl aš šito žaidimo nežaidžiau ir taip toliau. Buvo dėl to, kad šitas žaidimas dar buvo ir leksis. Dar buvo pilnai neišleistas, tai yra žaidimo nebuvo galima užbaigti. Ir aš laukiau, kol jį išleis. Ir dabar pagaliau išėjo 1.0 versija. Žaidimas pilnai išleistas, supakuotas. Žodžiai, galima pražaist nuo pradžių iki galo, pereit visą istoriją ir taip toliau. Pagaliau Subnautica epizodai sugrįžta. Ir bandysime šitą žaidimą įveikti, žiūrėsim. Žinau, kad pasikeitė istorija. Nuo praeito karto, kai aš žaidžiau, tenais atsimenu vidury šito žaidimo kūrimo stadijos pasikeitė istorija, nes ten kažkas išėjo, kažkas istoriją perrašė ir taip toliau pradėjo. Aš net nežinau, kas darėsi, nes aš nelabai siekiau šito žaidimo developinimo viso. Tai bus to pažiūrėt, kas čia naujo, kas čia gero. Okei, tai tiesiog varom į žaidimą. Tiesiog spaudžiam play. Pradedam naują žaidimą. Freedom, Hardcore, Creative, gerai, bus Survival, išgyvent. Ir let's go, varom. O, koks loading screenas fainas. Pingviniukas. Ja, jau čia bus daug kas pasikeitė. Įdomu, aš jau seniai Subnautikos nežaidžiau. Tai bus įdomu pažiūrėti, kas čia gero. Kas čia pasikeitė, kas ne. Aš neatsimenu, kaip praeitą kartą viskas prasidėjo. Tik atsimenu, kad čia galima ir į paviršių išlipti ir taip toliau. Ir gerai, girdim garsus. Spaudžiu mygtuką. This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research is in everything. It is to me, and Sam. Hei, mes nusileisim iš laivo į planetą. I can use it for cover from Altera's eyes. Gonna miss you, Robin. I'll find Robin. My way back. Bėga. Nuo kažko tai. Meteoritų lietus. Ir žinau, kad mes čia turbūt krešinsim neminkštai šitą planetą. Bet įgarsinimas jau viskas yra. Oba. Drop pod deployed. No. Oba. Nu ja, kaip ir praeitą kartą neminkštai nusileidome čia. Okei, okay, bet gyvi. Mes dar gyvi. Biški čia pas mumis, biški dėga, bet čia viskas gerai. Nieko, va įspirsim to į su koja, nežinau. Ajo, su koja. Okei. Okay. Va, mes čia vos nesudėgėm. Ir let's go. Paleidžia mane iš karto. Ačiū. Prieš susinaikinant. Enjoying your stay. Okei, okay, okei. Okay. Čia meteoritų lietus, čia viskas faina. A, man ten reikia varyti, matau, ten kažkas leidžiasi. Okei. Okay. Man reikia belės sensitivity pasimažinti. Barbe. Nu, biski geriau. O, va čia šitie augaliukai, jie mus gali sušildyti, žinau, kad mum jų bijot nereikia. Let's go, varom į vandenį. Nebūt subnauti, kai nevarytumėm į vandenį. Sužtuždimas. Pagrįstas vandeniu. Okay, mūsų bodas dedais. Galime su... Įmirkti pirmą kartą į vandenį po tiek laiko. Vėl į šitą šaltą vandenuką. Galime nerti į vandenuką, galim pasukčiaut. Fuck ne. Gal prašakinėsiu tarp šitų ledynų. Okei, okay. Hello Subnautica, here we go again in this underwater world. Aš nežinau ką daryt, varom iki bazikės. Ai, dar man degonės reikia nepamiršt, aš labai ilgai negaliu po vandeniu būt. Va dar žuvytės dar va pe pusryčiukus, tai va pasimsim žuvytę, atsik čia. Lemo, kokios jos greitos, o jūs biš pagreitėjo, tai... Davai. Ačiū. Oba. Turim. Pirmą maistą. Open PDA. Taip. O čia nori, kad skaityčiau, aš skaityti nemoku, atsiprašau. Ai va, inventorius. Ai va, šitą tai aš suprantu, inventorius tai jo. Dabar labai geras dalykas, kad šitam žaidime gali pasidaryti, aš biškių nustatymus panašiau, gali padaryti, kad sustabdytų žaidimą, kai būni inventoriui. Tai dabar tiesiog paspausiu inventorių ir bus man kaip pauzė žaidimo ir aš galėsiu ten inventoriui savo gyventi kiek noriu. Tai ta žiauriausiam dalykas. O dar va šitie va mūsų. Baterijom gaminti ar štiplentai ir aš atsimenu. Kuo naują papasakosi, nurodyk.
Found the drop pod. Ačiū Dievui, mūsų namai. Okay. I'm sorry about your sister. I want to offer my sincerest condolences on the passing of your sister. Okay, mano sesuo pasirodo dead. Towards the end of my mandate with Alteron 4546B. Matau, kaip atrodo Lilian. As pacemates at Outpost Zero. She spoke often and fondly of you. I thought you should know, it didn't sit right with me when Altera blamed Sam's death on negligence. The Samantha Ayu I met was many things. Kind, clever, devoted to her work, but never negligent. I wish I could offer you something more substantial, but my access to information has been cut off. You may be in a better position to look into things than I am. If you're able to, Delta Station was our HQ. They were in a big hurry to leave, and there might still be information to be found there. It has a big radio tower, impossible to miss. I hope you find the answers you seek. Lillian Bench. O, faina, pagaliau štabždyme, dabar viskas įgarsinta, viskas yra padaryta, žiūrėjai, okei, okay, užbaigta, ačiū Dievui. Tas aš visą tingiu skaityti, man geriau klausytis, ką sako. Taigi sako, kad prie pavado sesuo mirė dėl atlaidumą, kažko tokio. Tai žodžiu, mano sesė dead. Ir semė, dar žinučių čia yra. Kas čia gerai? Robin, guess what? I got the job. I'm going to 4546B. Ai, čia mano sesė žinutės. Mechanical avian amphibian under real world stress conditions. Listen, I know your stance on Altera, but I just hope you're happy your sis is happy. I sure hope my sis is happy. I can't wait till we talk again. Oh, I wanted to ask you something. Can you watch my Augie while I'm away? I need someone I can trust to look after my best little potato. Potato, listen. Potato. I tried, but that name is just not sticking. He's my little extra bite. I'll leave the starchy tuber as nicknames to you. Anyway, if you say yes, thanks, baby sis. Love you. Pala, čia gyvūnas? Kas čia? Kas čia potato? Ką čia man paliko? Gal mes paskaitėm žinučią, aš ir biškai žinosim istoriją. Dėl ko mano sesuo numirė, kaip ten viskas atsitiko ir... Ir aš pasirodo Alteros, nemėgstu Altera, čia kažkuo irgi prisidirbo, tai... O, čia net paiksliukas yra. Ačiū, tipo, šitas putato. Po robotukas? 4546B to Robin. Come in, Robin. Remember when we used to play old-timey Space Explorer? This is kind of like that, but it's even harder to communicate. Well, let's see. I got your last message. Altera is not, as you put it, alterrorizing me. Things are going well. My project has a new name. Say goodbye to the mechanical avian amphibian, and hello to spy penguins. We're training the bots to mimic the creatures. Check out the photo. Okay. And matau. I think I'm kind of seeing someone. I know it's not like me to just find a date, let alone on a mostly uninhabited water planet, but... Actually, you know what? Forget I said anything. Yeah, it's probably not even a real thing, but... Anyway, I'm sorry to hear Xenoworks might be strapped in the revenue department. Sounds like they still have you busy Xenoworking, though. I know there's no way to guarantee an alien intelligence startup will succeed, but... You've put so much into it. I hope they find a way to keep going. I know how much it means to you, getting to work at a small place where you have control over your research. All right, I gotta go. Later, baby sis. Love you. Okay, tai čia Sam dirba tipo šitoj planetoj. Šitokius va pingviniukus išrado, nežinau, pagamino. Pingviniukai šnipai, žodžiu. Okay, dar turim dar nemažai čia blembo žinučių. Hey, Robin! I got your Augie photo. Thanks so much for taking care of him, even though he's a cranky potato. Hey! The nickname actually fits that way. A cranky potato. Cranky potato. I know he can be a handful, but I really appreciate it. Kas čia blembo vaikas ir čia gyvūnas? I'm a bit worried about my other baby, the mission. One of my penguins found ar, tipo, something. Aš jos vaiką prižiūrėjau, tipo. But Altera is just like nothing to see here. Honestly, kind of glad you can't answer, so you can't, you know, rub it in my face. Go ahead, bask in the fact that you were a little bit right about them. My project is on the line. My job, my safety.
I heard about Xenoworks getting bought. I'm sorry. But at least you still have your job. Guess you're one of us now. Like it or not, welcome to the Altera family. I should probably go before I say something I regret. Love you. Keep your chin up. Eye on the alien prize. Okay, aš dirbau kažką Hienova Works įmonėj ir tą įmonę nupirko Altera. Ir dabar aš esu tipo Alter, po to buvau. Jos pingvinas kažką rado, čia tipo šitoje planetoje, čia kažkokio ateivių technologijos, ateiviai kažkas tokio, žodžiu, čia tyrinėja šitą planetą. Tai žiūrim, kas toliau. Hey Robin, I'm sorry, my last message was so awful. I've been under a lot of stress. I'm not sure what's going on with anything. I can't really talk about it either. Oh, and I'm definitely not dating anyone on this water planet. Don't know what I was thinking there. Have I told you how cold it is here? Get this, I can't even get my wash and go dry before the wind freezes the moisturizer in my hair. Wild, right? Well, anyway, I'm sure you're mad at me after what I said, but I could really use a friend. You're my sister. I love you. I'm sorry. Žodžiu, sako, kad čia šalta šitoj planetoj, tai čia neveltų vadinas Below Zero, šitas žodimas. Ir paskutinis pranešimas jis. Hey, Robin. I really need someone to know. I'm afraid something terrible is gonna happen. You were completely right about Altera, okay? You were right. I was wrong. The cat should be called Potato. I admit it. Ai, katinas. Okay, pagaliau, išsiaiškinu. Sorry. Kas tas putato? Bad attempt at a joke. I don't know what to do. I guess I should just come out and say it at this point. I've said this much already. We found a frozen Leviathan that's infected with Kara. Altera thinks they can use it for something. Weapons, experimental treatments, a whole range of things. But one end of the range is ugly, dangerous, but profitable, of course. What if it gets out while we're messing around with it? Or worse, what if it ends up a bioweapon in the wrong hands? I hope I'm overreacting, but I don't think I am. Anyway, message me back, please. Could really use a friend. You're my sister. I love you. Okay, tai jau atrodo, kad surišu galus, kas čia vyksta. Tai žodžio Altera turbūt šitoj planetoje. Žodžiu, Sam sesuo atrado kažkus Leviathan, didelius padarus, iš jų galima padaryti ginklus kažką, eksperimentuot bando, tipo Altera nori pinigų pasidaryti, ginklų pagaminti iš jų, ir turbūt Sam kažką ne to pasakė Alterai, ir Altera padarė Sam kaput ir pasakė, kad čia buvo nelaimingas atsitikimas. Bent jau aš taip manau, kad buvo taip. Ir... Jo, mes čia toliau dabar pabėgom nusileiti į šitą planetą ir ieškosim sesers, nežinau, gal negyva, gal mes jas nerasim, bet gal kažką rasim. Tai va, žodžiu, šitie pranešimai, nes, nežinau, kažkaip aš jos norėjau peržiūrėti, daug aiškiau viskas pasidarė, nežinau, kodėl man žaidimas tiesiog iš karto per prievartų jų nesukišo, nes šiaip šių trogo, na, svarbus pranešimai. Bet, jo. I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower is as easy to spot as Lil said. Okei. Okay. Tai va, man dabar reikia įrankių, resursų ir žodžių varyt surast tą bokštą. Ir va, mes šitoj šaltoj planetoj mums reikia varyti iki emergency supply cash ir pasimtėm dalykus, spėjom mums dos. Tikiuosi mane šiandien nieks neužpals, nesugnaipios. Sikučiai. O limestone'ą galim. Ei! Ei! Ei, dude! Ei! Mane sušaldė tą šūdą kabalas. Dude. Oh my god, aš nežinau, kad jie mane gali sušaldyti, čia jaučiu tie, kur šaudo jie. Kur tie maži šudukai. Va, šitie va šaudo. Jie gali sušaldyti, va čia naujas dalykas. Okei. Bandom mes jau gal privengt. Susirenkam, ko mum reikia, tikiuosi tie... Tos beždžionytės neišvoks visko. Okei. Those beacons to mark traverse territory.
Okei, man nerūpi, žinau, kad čia, žinau. Okei, okay, o tai čia be beacono daugiau nieko nėra, resursų, something, something, please. Ai, va, ten yra kažko dar, pala, man reikia iš ne, blemba, kažkaip gilu. Vandens man reikia, ne vandens, man reikia oro, blemba, man reikia pasidaryti tą deguonės tanką. Čia jau čia mums reikia prasiskenuoti, mes net skenerio, mes nieko neturim, man reikia kažką pasigavinti turbūt. Gerai, jeigu mes čia daugiau nieko neturim, tai jaučiu galim varyt namo. Pala, kas ten? Tam čia daug yra duženų, bet mes nieko skenuotis negalim. Jo, čia vasiklaidas yra. Okei. Okay. Aš galvoju, gal net man reikia tą beaconą čia nais palikti, kad žinočiau, kad čia yra ta vieta. Pala, kas ten tokia raudona? Atrodo kaip gyvas organizmas. What the fuck? Paėmiau? What? Nežinau, ką aš net paėmiau čia. Eik tu kaip su to deguonim žiauri. Nefaina. Reikia kiekvieną kartą išnert, negali normaliai plaukytis. Ir gerai, kaip mums įrankius gamintis? Tai va, mums reikia pirmiausia skenerio. Tai baterija, ne? Baterija gana svarbu. Reikia eit koperio ieškotis. Tai va, dabar pasieškosim koperio. Šiaip mes galim dabar viską užsipininti. Tai va, mums reikia skenerio, mums reikia... Nežinau, ar mums reikia peilio, bet galim peilį pasigaminti, kodėlgi ne. Va, mums reikia finų. Finus, kad greičiau plauktumėm, ir tankas labai svarbu. Galim silikono pasigaminti, tai mums reikia va tų raudonų. Turim jau pelekus ir dar mums reikės, ką mes dar galim pasigaminti, daugiau man atrodo nieko. Peilį galim dar pasigaminti. Gerai, pasimam ir peilį. Galėsim apsiginti jau va, iš karto pradžiai. Čia gana tamsoka. Bet tikiuosi, kad čia prie pat bus to kopero. Kopero nėra sunku rasti. Tikiuosi, kad mes rasim. Dabar daug greičiau mes plaukiam su tais pelekais. Shit. Aišku, mums kopero neduos, atvasimsim va šito augaliu. Gausim baterijų, tai visko pasidarysim. Koperiukas, koperiukas, čia prie pat. Jep. Turim, let's go. Gerai, o dabar galim jau skenerį turėti, ne? Baterija. Jep, dabar gerai. Svarbiausia, kad galėtumėm skenuoti dalykus, nes be skenavimo mes nieko neatsirakinsim. Tai va, skenavimas yra labai labai svarbu. All right, I have a scanner. Let's go, boys. Ką mano vloge nauja pasakys? In goes a battery in titanium, out comes a scanner. Every xenobiologist's favorite tool. Yep. This planet has some fascinating flora and fauna. Dabar mes dievai viską galim skenuoti. To learn about them. This will also give me access to a greater tool set. I'm assuming Altera left behind tech that I can scan for blueprints. That should make surviving and exploring out here a bit easier. Don't worry, Sam. I haven't forgotten I'm here for you. But it can't hurt to do a little research on the side, right? I know you would have done the same. I will find out what happened to you. I promise. Okay. Ne, išsiaiškinsim. Pirmiausia, mums patiems reikia išgyventi. Gerai. Tai varom dar pakapotų žolių. Neatsimenu, į kurią pusę tie žolės buvo. Va, dar viską, va, o dabar viską galiu skenuoti. Net ir va šitus koralus galiu skenuoti. Viskas dabar scannable yra. Realiai, obaigat, gerai, čia mes. Viską praskenuosim. Su laiku viskas čia bus nuskenuota. Gerai, atiduok žolytės. Ačiū. Iškai pasirinksiu. Oro tankas, turėsim degonės. O, repiltūlą dar atsirakinam kartu. Vėdinas. Can be upgraded? What? Galima oro tanko DLC pasidaryt? Taip, upgradinti VIP arba Deluxe Edition? What's next? Šito mum jau nebereikia. Tai ką, toliau mum tiesiog skenuotis dalykus, ane? Gal lift į paviršių, bandyt susirast tą stationą, kur ten mūsų sesuo dingo. Ar mirė, neįsizduoju, kaip ten buvo, neatsimenu. Naktį šitas žaidimas tamsoj nelabai malonus. Va, pingviniukai laksto. Va, dar vienas kiaušinis. Galiu nuskenuoti šitą kiaušinį? Ai, ne, negaliu, vai. What? Dar tą pingviną noriu nuskenuoti, viską reik skenuoti. Prašvito. Pingviniukas, skenuci, atsik čia, prašau. Ei! Oh my god, vėl mane sušaldė, koks cancer. Fuck you!
Ką aš čia paėmiau rankui? New creature discovered. Simbiodą kažkokį. What? Kaip aš jį pagrebiau? What the? Small aggressive fish. Pagavau. Pala, pala, mes ten nuskenuosim, tu čia į mane. Mane sušaldai, tai bent daug nuskenuot. Opa. Dar pingvino nebaigiau skenuot. Ok, nice, va, pagaliau pingvinių, kad turim savo katalogę, viską turėsim. Dabar man reikia puffer fishų surasti, aš noriu vandenį iš jų spausti. Kas nori būti nuskenuotas? Nušautas su skeneriu. Blemba, čia va pingviniukai. O, kas ten tai fainiai atrodo? Labą dieną. O, dar mažiuką nuskenuot galiu. Žiūrė. Oba. Joink. Tavo vaikų. O, neužpils manęs, kad aš vaiką paėmiau. Geriau gražint vaiką. Te. Te, vaikas atgal. Nepulk manęs. Nepulk manęs, viso gero. Mes nevoksim pingviniukų, ne, ne. Ne, ne, mūsų toks tikslas. Ne dėl to mes šitą planetą nusileidom. Va, va, man reikia va tokius vasiglaidą atsirakinsim. Vasiglaidą tai jums labai reikia. Siglaidas yra svarbus dalykas. Jei mes norim greitai čia viską pranaršyt. Ok, ko mes čia dar nenuskenavom? Čia pilna dar nenuskenuotų dalykų yra, aš žinau. O, pidėjai dar čia buvo. O, kažkoks, kažkai logai. Vanduo, mes čia dar biš praleidom dalyko, ei. O, pala, pala, pala. Pelė, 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 miner detektor. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Gerai, gerai, gerai. Dar va atsirakinom miner detektor. Mineral detektor. Mes dar įsiklaido neatsirakinom, kažkur turėtų būti fragmentas, ne? Ai, va, va, viskas atsirakinom. Easy. Gerai, turim. Ir viskas, man atrodo, čia daugiau nieko kaip ir nebuvo. Graph trap fragmentas dar vienas. Ok, atsirakinam graph trap. Ir jaučiau tikrai, kad viskas, man atrodo, čia tikrai daugiau nieko nėra. Nu va, susiglaidomam visai kits reikalas dabar bus lakstyt. Iš karto va pasidarom, turim. Mes dar kažkokiu logu gavom, ne? Palaukit, pažiūrim. Altera. Recorded conversation. Samantha, you and Fred Lonhanchi. I'm telling you, Sammy, you see some weird things when you spend half your day in a sea truck. More vandalism? Was it the sea monkeys again? I don't think so. I can't shake the feeling this planet is cursed. There's no such thing as a curse. Yeah, you're probably right. That's nothing. You wouldn't want to hear about it anyway. Just a huge creature frozen in ice. What? Where? In a cave, not far from the lab. And here's the extra weird part. As soon as I called it in, they closed off the area. Don't want anyone going in there. But why? Sammy, I'm no biologist, but I think there was something wrong with it. Its skin just seemed off. Alien. An alien on planet 4546B. No. I'm serious, Sam. Something ain't right. Wish I could show you, but I can't get back in there. You can't. But I might know how to. Whatever you're thinking, we never had this conversation. Okay, čia kai aptiko tą padarą kažkokį ir pato alteras iš karto užkirto visus kelius, bet Sam sako, aš galiu nbrukti, insin smukt, sako, galiu. Tai spėjo ir prisidirba po to. Ir šiaip norėčiau varyti į paviršių, norėčiau dabar nueit ir patikrint ten tą bazę. Mano tikslas turbūt šiam epizode pasižiūrėti. Resursus turbūt mes pasidedam. Galim varyti į paviršių, tik nežinau, į kurią pusę tas paviršius reikia pasižiūrėti. Nu, oro sąlygos fantastiškos. Kur mum reikia varyti, į kurią pusę, kaip ten į tą paviršių nusigaut. Galbūt bandyt varyti į tą pusę. Ir kažkaip mes ten nusigausim. Tikiuosi. Va čia dar kažkas yra. Aš nežinau, kas čia tokie. Man atrodo, prieš tai mes juos bandėm, tipo, čia kaip augalai, ne? Jo, čia augalai, žiūri, nice. Ir jie prieda 10 maisto ir 20 vandens, tipo. Mes galim juos valgyti skaniai labai. Ačiū. Ar jūs čia visi draugiškai, ar čia iš viso bus galima išnert? Aš tikiuosi. Galima išnert, ačiū dievui. Oh, let's go.
Nes galiu biškiai į bėdelę papulti, jeigu negalėsiu niekur išnert. Ok, raudona. Galbūt čia galiu iš... O, čia paviršius. Aš neįsivaizduoju, kur aš einu. O, ten kažkas yra. Ateivių kažkoks vamzdis. Ok. Na, mes dabar dar šalam, tai mums reikia kažkaip susišildyti. Turiu siglaidą, galiu su juo pasišviesti. O kas čia gero? Kas čia švyti? Negaliu praskenuot. Tiesiog švyti. Nežinau, gal man seks šitą vamzdį? Kažkur mane nuves? Turbūt iki mirtį. Blemba, čia visur sninga, Jesus, aš nieko nematau per tą sniegą. Išti planktonai, aš nežinau, ar jie pavojingi. Nieko prieš, jeigu aš juos paskenuosiu. Energy, ai, jelly, okei. Nėra jie pavojingi. Ką jūs čia gero turit, ką jūs čia slepiat? Nu šiaip šitas niekur neveda, jis tiesiog eina ten tiesiai į žemę. Gal kitas jo galas kažkur veda? Aš sėku kažkokią ateivių vamzdį, aš net nežinau, ar turėčiau įsekt. Ten dar vienas ekraniukas. Aš visą žvalgausi, kad manęs koks didelis nepagriebtų dėdė. Ai, čia matau nukramtytą, okei. Jei kažkas šitą kabelį galėjo nukramtyti, tai čia turbūt manęs neturėtų būt. Wow, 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 what's happening? Iš kur čia tas garsas? That sounds like a distress call. Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters. Iš 200 metrų SOS signalas kažkoks. What? Taip, 200 metrų gylį. Šitas SOS signalas nuskambėjo. Net nežinau, ar mes galim taip giliai nert dabar. Wow! Rykliukas. Geras rykliukas. Warning. Passing 100 meters. Yep. Oxygen efficiency supratau. Decreased. Mačiau, kažkas ten yra apačioje, tai bandysim ten į apačią panert, bet ten ryklių yra, tai... Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Yep. A, čia tiesiog kažkas mirksi. O, čia degonės yra. Paskenuosim, aišku. Su degonėmi mum problemos. Čia dar yra daug augalų baterijom. Reikia greitai degonės susiras dar biškį. O, va čia yra degonės. Va, girdžiu. Va. Sveiki? Aš čia patusiu, man atrodo. Labučiai. Artėjau, man atrodo. O, čia gerai, kad yra degonės. Vau. O, hello. Va čia tai, va čia suprantu. O, kas čia per robotus greibus? Sanctuary power, critical. Wow, laba diena. In a manner of speaking, we're running out of time. Sveiks greibus. Ateivų greibus robotas. Gerai, radom ateivius, that's good. Čia yra degonės, tai... Man tai labai patinka. Aš mėgstu degonį. Čia sausa, gerai. Ok, reiškias gerai, kad mes tam vamzdį sekim. I can help you better if you show yourself. If we could show ourselves, we would not need storage. You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? Čia pas jos problemų šiek tiek buvo. We will be lost unless we find a new host. Can you help?
Can you use my PDA for storage? You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal. Altera? No, my equipment is, borrowed. It will have to do. Jie nori perkelti kažkus duomenis pas mane dabar? Aš pasisiūliau, kad perkeltų. Teiks robotas. Koks cute mažiukas su antenikėm. Okay, labučiai. Čia šitie kubai. Nežinau, ar man jų reikia. Iron cube. This green material substance has no entry on the periodic table. Yep. Yoink. I guess. Nieko prieš, kad aš pasimsiu. Eee, džekas apmirto. Ar jis taip turėtų būti, net nežinau. Aš pasimsiu šitus kubelius, tikiuosi nuo radiacijos nesusirgs, tikiuosi neskleidžia radiacijos. O, šitą būtų brandolys. How long have you been stored here? Longer than that. Taip, dirbtinis intelektas yra čia, Davis. Critical. Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete. Okay, tuoj parsisiusim. Okay, hurrying. Aha, insert. Storage medium accepted. Brace to transfer. Brace? What? What's happening? Perkels ne į PDA, bet į mane, man atrodo. Yep. Atsimenu šitą. Transfer complete. Kokios tu čia pornuškės prikėlei? Why do you sound like you're inside my head? The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex. You are in my head? I offered you my PDA. Get out! Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components? My mind is not a component. You sound angry. We will allow you a moment to process. Don't you go silent on me. Whoop. This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. Apsigyveno pas mane dabar čia. Okay. Supratau. Ekom duosim laiko, apsiprastau. Kubelį nuskaitom. Okay. Nu, vis tiek progresasai. Vis tiek progresas. Grįžtam atgal laikės. Daugiau čia kaip ir nieko neliko, gal mes dar su jo, dar mes su jo papletkinsim tenais. O, gal galiu tai dabar valdyt, gal kokių galių įgavau, ne? O, čia dar yra šitas research kažkoks. Reikėtų šiaip man jį prasiskenuot. Kas čia? What? Kažkoks augalas. Irikliukai, palaukit. Ai va, yra PD, nice. Data boxas kažkoks. Rebreederį gavau, nice. Galėsiu giliau nert. Neies man taip deguonės baisiai. Okay, čia reiklių teritorija, va šitai va, Twisted Bridges, nežinau kaip vadinasi šitas pajamos, bet čia tiko pavojai, tai atsargiau čia šiek tiek reikėtų. Gerai, grįžom iš po kelionės, pas mūsų ateivis mėginys apsigyvenu. O, gaunam skambutį iš ateivę, nu, labus dienus. Dar leidžia atsiliep, žinai. Why do you keep saying we? How many of you are there? One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct. Why don't you start by telling me who you are? You may append your seed code to my species designation. Please call me Al-Am. My whole life I've been dying to meet a sapient spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan? Is it insufficient? No, Alan. It's fine. It's perfect. Where are you from, Alan? Your kind calls us architects. The precursor race? But what are you doing here? That
is a long story. Perhaps you would prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer. Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head? I have added the information to your data bank. You will need to find the necessary components. Any idea where I can find them? It is unclear. I have been disconnected from my network for so long, I cannot locate the coordinates. Nu jo. Tai reikės jam naują talpyklą pagamint, kuris galėtų čilint savo ir nešintis iš mano galvos. Gerai, kas čia gero? Alien robot, Architect Cube, ką mes ten gavom? Nežinau, ką čia man sukėlė kokią informaciją, bet aš jos nerandu, ką man čia sakė. Aš tau pasakysiu, kur reik daryt. O, Ion kubų prisė... O, charge! Čia tipo kaip energijos šal... Pala, pala. Aš tipo Ion kubus galiu naudot kaip baterijas? Šiam būt kaip... Kaip būtų OP, jeigu galėčiau įsiglaidą tiesiog šitą insikelt. Nepalyginu su baterija. Baterija tik 100, o šitas turi 300 tūkstančių. Ai, mes dar rebreiderį galim pasidaryti, čia tipo, kad galėtumėm giliau nert. Tai mum reikia šito aparato, mum reikia vairinti kito fiber mesho ir silikono. Mum reikia silverio blemba, mum reikia varyti silverio susirasti. Pėjau, kad jisai bus kažkur giliai, tarp šitų visų ryklių padarų. Kas čia? Sitrak fragmentas! 30 seconds of oxygen remaining. Oh my god, okay. Deguonis. Aš neradu deguonis. Oxygen. Ačiū. Ai, baba. Yes, turim silverą. Let's go, galėsim repryderį pasidaryt. Sitrako fragmentų tik dar mes neradom, tai... Galėtumėm dar paieškot, gal kažkur mėtosi. Vala, čia kažkas yra. Oh, fuck, ne tą paspaudžiau misklikas. Sitrak fragmentas, let's go. Amazing, dar vienas. Yes, radom visus. Žiūri, gerai. Dar įdomu, kur mum reikia varyti link tos mūsų stovyklos. Atrodo tenais, ne? Mes iš ten kažkur parėjom, ne? Ten turėtų būti dalykų. Ei, kiek daug pingvino, kaip gražiai atrodo. Kokie jie faini. Štai pusėje dar nelabai buvau. Jo, va čia va, iš išėjimas yra. Dangerous weather, okay, nieko. Gal kažkaip išgyvensim jį. Va, šitie gali mane sušildyt. Ačiū už šilumą. Jūs esat šaunuoliai. Aš jūs net nuskenosiu. Va, dar paviršių galim biškį praeksplorint, pasivaikščio čia, nice. Let's go, boys. Okay, labas, ačiū šilumą. Okay, čia mūsų va sprogo. Šitas laivelis. Mes nusileidom. Net nežinau, ar mes čia daugiau galim kažkur eksplorinti šitoj vietoj, ar čia viskas. O, maisto batonėlį mėtosi. Maistas visur mėtos. Okay, čia daugiau nieko nėra, tai mums reikės iškoti kažkokio turbūt kito įėjimo. Altera, beacon signature detected. O, Alteras. Delta station dock. Beaconas, what? Delta station. Delta station. This is the place Lil mentioned in her message. Okay, pagaliau kažkas, ačiū, nes aš jau nežinau kur eit, aš jau bič pasiklydau, not gonna lie, a ten dar kažkas yra. A ten dar kažkas mėtaus, kas ten... Ai, man atrodo, ten nieko, aš galvoju kažkai dušenos. Nu, aš manau, kad šiam epizodui tikrai mes per akis pasidarėm ir turbūt čia galim ir apsistot ir sustot ir turbūt, kad nebūtų epizodas, nes čia blemba dar galiu žaisti ir žaisti, bet per vieną kartą čia žaidimo nepereisiu. Tai va, Hevrytė, turbūt tiek šiam epizodui ir... turim mes čia daug ką veikti, žiauri, amazing, aš pasilgau už to žinimą, žiauri faina, žiauri smagu, žiauri sugrįžti į Subnautiką. Tikrai mes nemažai paprogresavom, dar reikės pasidaryti naują C-trucką, o C-truckų greidai va yra. Bet dar turėtų būti, jaučiu, kažkokį stationą dar mums reikia atrasti, kuriam galėtumėm gamintis tos aparatus, tai
dar iš karto sitrako neturėsim, bet po truputį va mūsų Robin, taip man atrodo vadinasi, mes vadinamės, tai progresuosim ir bandysim atrasti. Kitą epizodą varysim į Delta Stationą ir nežinau, bandysim dar tą sesers bazę atrasti, arba tenais tą sesers bazę tenais yra gal. Ja, chebrytė, jei bent šiek tiek patiko ir nori daugiau subnautikos epizodų, tai nepamirškit paspausti like mygtuką, užsiprenumeruoti šį kanalą ir ja, susimatysim jau kitam video. See ya. Čiu.